Džiaugiamės iškovoję pergalę. Pasvalį visada sunku žaisti su Pasvalio komanda. Kaip minėjau, prieš rungtynės jie žaidžia šiek tiek tokį nestandartinį žaidimą ir aukšti žmonės gali mesti tolimus metimus, išplečia gynybą, taip kad prieš juos visada sunku. Didžiąją rungtynių dalį kontroliavimo situaciją išskyrus antri šansai kovoti kamuoliai ir galbūt pirmoji pusė greito puolimo gynyba neleido mums išlaikyti skirtumo didesnio. Bet džiaugiuosi, kad antroji pusė komanda solidžiai valdė situaciją. Netgi prametėm kelis galingus metimus, gerus metimus. Varžovai, aišku, bandė rizikuoti ir tai jiems šiek tiek sugrįžo į rungtynės. Mes gavos tuo metu, liktai pradėjom vietoj metimo saugot kamuolį ir varžovai buvo sumažinę, berods iki 7 taškų, bet džiaugiuosi, kad vyrai tikrai sužaidžia solidžias rungtynės. Žabas iššovė šiandien, nustebino jo pasirodymą? Na, jisai buvęs Lietkabelio žaidėjas, dažniausiai žaidėjai prieš savo buvusios komandas sužaidžia. Jisai pirmoji pusėje susimetė kelis metimus, pajautė, kaip sakant, pasitikėjimą ir turėjo geras rungtynės. Bet pieno žvaigždžių lyderiai šiandien tokie tušti buvo. Stepas prametė beveik viską, Olisevičius taškų nesurinko, Laumažai pelnė. Akcentavot prieš jo žaidimą ar tiesiog taip išėjo šiandien? Be abejo, akcentavom. Tikrai Pasvalio labai gera komanda, galbūt šiek tiek trūkus to suoliuko, to paties Tamulio jiems trūko, tai akcentavom ypatingai žaidimą prieš jų lyderius, atakuoti juos ir tai pasiteisino. Ar dabar galima sakyti, kad komanda jau geriausios formos sezone, Žalgirį įveikėt, dabar taip užtikrintai su pieno žvaigždėm pirmą kartą turbūt šiame sezone? Negalėčiau pasakyti, toli gražu geras rungtynės, bet toli gražu iki idealios formos, bet aš džiaugiuosi, kaip kontroliavom situaciją, tas aišku tenkina.